Sveiki, Delfi eteriai iš esmės, o šiandieną studijoje atlikėjas Marijonas Mikutavičius. Labas, Marijonai. Labas ir sveiki visi. Aš gal temos nepristatinėsiu, mes kalbėsim apie viską ir ne tik apie viską, bet ir taip plačiai pamėginsim aptarti apie tai, ką mes matom dabar visuomenėje. Tai kodėl man apskritai pasirodė įdomu su tavim pakalbėti, nes tu sureagavai į tai, kas buvo labai stipriai aptarinėjama, tai yra Naisių festivalis ir atlikėjų sprendimas boikotuoti. Taip. Tą festivalį. Arba nešti kudašių. Gal, arba nešti kudašių, nežinau, taip. Va taip. Bet kaip tau apskritai visa šita situacija pasirodė taip iš šono žiūrint? Ar čia buvo, na, kai kas sako, kad įvyko lūžis. Ir visuomenė jau nebegali toleruoti tam tikrų dalykų, kai mato, kad, sakykime, nežinau, akivaizdžiai daroma politika iš kultūrinių renginių. Kiti sako, kad visiškai to nereikėjo, kas ten buvo. Aš tai, jeigu mes kalbam apie lūžį, tai aš tai vertinčiau, kad tai yra greičiau toks slenkantis virsmas tam tikras, bet tai absoliučiai ne lūžis kažkokiu tai atlikėjų sąmoniai, bet lūžis visuomeniai ir aš tiesą sakant tai vertinčiau, kad keli ar keliasdešimt balsų gali nulemti tam tikrų dalykų likimą. Tai galim vadinti tai ir cancel kultūra, aš nežinau, ar jau įsigalėjusi, ar čia yra jos... Atšaukimo, jeigu lietuviškai. Jo, ar čia jos žuomasgas, bet kai kažkas tai įsivaizduoja, kad staiga atlikėjai ten atitoko, staiga praregėjo, tapo švaresni, apsivalė, apsikrikštijo, Ir dėl to viskas pasikeitė, aš nemanyčiau. Aš manyčiau, kad dalis atlikėjų galbūt greičiausiai sureagavo, nes gal nebuvo pakankamai įsigilinę į situaciją. Dalis įsigilinti į tą situaciją buvo priversti tiesiog. Ir tiesą sakant, net nebejoju, nes su bent jau porą... Dėl pasiekmių. Porą kalbėjau, jo. Ir kai kurie dėjo į krūmus grinai dėl to... Dėl ramesnio gyvenimo, vadinkim taip. Ir aš pakomentavau, man atrodo, Facebook'e ant Andriaus Navicko sienos, kai jisai ten labai su patosu kažkaip tai įsivaizdavo, kad štai pagaliau atlikėjai tampa moralesni ir taip toliau, tai aš manau, kad bent jau dalis tai tikrai tiesiog pabėgo dėl ramesnio gyvenimo ir dėl baimės, kas gali būti ateity. Nes kai kurie dalykai, pavyzdžiui, ten koks selo atvejs, ten rodo, kad kartais įlipęs ne į tą valtį gali skęsti greičiau negu likęs kitoj. Tai aš taip ir žiūriu, labai, labai pragmatiškai, gal labiau ciniškai, bet man taip atrodo visas tas dalykas. Bet gal čia aš irgi kalbėjau su keliais ir man buvo įdomu išgirsti jų nuomonę, tai iš tiesų tavo tas paminėtas argumentas, kad neįsigilinė. Kitaip sakant, na, man jie tiesiai šviesiai sako, mes apolitiški. Žinoma, tai... Ir mes nežinom, kas už kiekvieno organizatoriaus stovi ir galbūt net niekada ir nesidomėjo, bet gal čia atėjo laikas tam, nes tikrai yra nežinau, daug politikų, na kaip daug, gal netiek jau ir daug, bet yra politikų, kurie tuos va tokius viešus renginius iš esmės išnaudoja savo politiniams tikslams. Žinoma, yra, bet tiesą sakant, man atrodo, jų dauguma, nes iš esmės tu atvažiavęs į miestelio šventę kokią nors groti. Tai nu, lipa ant sceno šneka, bet čia jau mecenatai tokie, čia gal keletą galima bet kažkuria prasme jie vis tiek įtakoja ir, sakysim, jie galėtų, ta šventė galėtų įvykti ir be jų, ar ne, bet, sakysim, jie kartais pasirodo ir daugeliu atveju, pavyzdžiui, atvažiavęs likėjęs, nevelnio nėra įsigilinęs. Net nežino, kas ten tas miestelio meras, kokį partiją jisai priklauso ir taip toliau. Karbauskio atveju tai yra, na, aišku, labiau radikalus reikalas, nes nu, sunku nežinoti Karbauskio, jeigu skaitai šiek tiek žiniasklaidą. Ne, Karbauskį gal ir žino, bet gal jo kažkaip nesusiję. Sunku nežinoti jo pozicijos, be jokios abejonės, ir sunku nežinoti šiaip Naisių festivalio. Bet kita vertus, vėlgi... Aš tai galvoju kartais, kad dažniausiai pyksta arba reikalauja iš kitų tie žmonės, kurie labai gilinasi į situaciją, sakysim, ir taip toliau. Bet reikia pripažinti, kad dauguma žmonių, ir neatmeskime, kad ten ir tų atlikėjų krūva, kuriem iš esmės visiškai dzin, kas ten vyksta. Arba bent jau jie nesidomi, sakysim, gal jie domisi, nežinau, gal jie domisi pasaulinė istorija, arba gal jie domisi krikščionybės istorija.
bet gal jie visiškai neseka kažkokių tai nūdienos situacijos ir dabar tikėtis iš jų ir reikalauti, kad jie būtų į tai taip giliai įsigilinę, kaip kokie nors ten Rita Miliūtė ar ten koks Andrius Tapinas, arba jūs, pavyzdžiui, greičiausiai nu, nereikėtų ir nėra toks tikslas. Bet akivaizdu, kad mes prieinam prie tos ribos jau, kai tu visą laiką turi užiminėti tam tikras puses. Ir man kas liūdna šitoj situacijai, kad yra labai gražu, nuostabu ir sveikintina ir reikalinga, kai žmonės turi principus ir turi stuburą. Mhm. Bet iš kitos pusės pažiūrėjus, kai tuos principus ir stuburą jiems primeta labiau įtakinga minė, man, pavyzdžiui, tai nepatinka. Aš jau kartais galvoju, okei, okay, hebra, turėkit kiaušius, jau jeigu buvo tokie žiopli, kad pateko ten festivalį, nuėkit tą kelią iki galo, šiaip jau. O kas yra kelias iki galo šiuo atveju? Grok! Ir kovok, ir atstovėk savo poziciją. Aš apolitiškas, gerai, tu pasakai, kad aš apolitiškas. Nes tam, pavyzdžiui, iš tikrųjų, sakysim, kalbant konkrečiai apie Naisius, man viskas atrodė taip, nes iš esmės didžiausia gal šaršalą pradėjo kelti žmonės tampriai ir jautriai susiję su LGBT bendruomenė. Mhm. Ir taip toliau. Ir normalu, kad atlikėjas, kuris dedasi ten vaivorykštės ant savo profilių ir maždaug kažkur deklaratyviai nešioja plakatus, kad aš palaikau tų žmonių teisės ir taip toliau, ir nuvažiuoti į tokį festivalį, aš nežinau, čia yra šūvis savo į kojas, žioplumas, net durnumas. Vadinkim ir taip. Bet iš kitos pusės ten taip pat buvo atlikėjų, kuriems, manau, tie dalykai visiškai nerūpė ir niekad jų nedeklaravo, nei vienos pusės, ir dabar buvo priversti tą pusę užimti. Ir tiesą sakant, čia tinka žodis, jie buvo priversti. Ar tai gerai, ar jie nušvito, aš abejočiau. Bet gal pagalvojo, nereikia, kad nušvistų. Aš manau, kad tai yra tam tikra aš greičiausiai jie pagalvojo, okei, reiks būti budresniam ir atsargesniam, bet ta prasme jų kažkokių politinių įstikinimų ar kažko tai nevelnio nepakeitė. Bet gal nereikia, kad pakeistų įstikinimus? Galbūt, bet tada kitu atveju. Gal reikia, kad jie mokėtų atsirinkti, jo, bet tai, asmeniai, bet tada mes, stuburas. Bet argi tai tada neveidmainiavimas iš esmės ir prieš save ir prieš kitus. Nu gerai, bet pavyzdžiui. Kai tu iš esmės užimi patogesnę poziciją ir sakysim, galbūt atsisakai kažkokių tai savo principų ir įstikinimų dėl ramesnio gyvenimo. Aš nežinau, čia tik tai tokie poleminiai klausimai, taip, bet mes, kurios verta pakelti šiaip. Manau, kad taip, dėl to mes ir kalbame šiandieną, vat, kaip tas viskas atrodo, nes, na tarkim, turbūt sakyti, kad kultūroje nėra politikos, irgi nebūtų teisinga, ar ne? Ir, aš nežinau, aš manau, kad kultūra yra įvairiopa. Jeigu jinai nori, joje yra krūva politikos, jeigu jinai nenori, joje nėra politikos nekvapo. Tai iš esmės, jinai yra įvairia pusė. Jinai kaip žiniasklaida, kaip televizija, kaip bet kurio žmogaus savyšraiška, jinai turi žiauriai daug spalvų ir įsivaizduoti, kad jinai turi tik tai vieną spalvą arba privalo ją tokią turėti, nemanyčiau teisingą. Nu gerai, bet tarkim, vat irgi šių dienų įvykis, Birutė Petrikytė važiuoja į Baltarusiją, į festivalį ir koncertuoja taip. Baltarusiškam festivalyje. Ir vat mes dabar kalbam apie tai, kaip dabar čia reikėtų vertinti. Jeigu vertinti taip, kad na, turi jį teisę turėti kažkokią savo poziciją, žodžiu, kažkaip elgtis taip, kaip jai atrodo, nekeičiant savo politinių įsitikinimų. Ir absoliučiai turi tokią teisę, ir, bet jinai už tą savo teisę turės pasiekmes, žinoma. Mhm. Ir jinai turės pasiekmes. Aš turiu menį, Birutės atvejais gal šiek tiek baisesnis, sakyčiau, nes vis dėlto jinai lipa į tą pačią sceną, kur stovi šmikis ir diktatorius, iš kurio valstybės atakuojama kita valstybė ir kuris grasina mūsų valstybei ir taip toliau ir kuris yra nedraugas mūsų valstybei. Tai sakysim, Birutė šiuo atveju absoliučiai marginalizuojasi ir arba jinai nesupranta, ką daro, arba jinai turi tam tikrą požiūrį į gyvenimą, kuris galbūt nesutinka su jūsų arba mūsų. Man čia yra kur kas baisiau, negu, pavyzdžiui, groti pas Ramūną Karbauskį. Man čia yra tikrai baisu, nes suvokiam, kokia mes situacijai dabar esam. Ir jeigu sakysim, Ramūnas Karbauskis nėra tiesiogiai ir deklaravęs savo kažkokių tai simpatijų, pavyzdžiui, Rusijai ir taip toliau,
Taip, bet jis per tam tikrus veiksmus atskleidžia. Mes juos galime išvelgti ir mes galime juos interpretuoti, bet sakysim, bet kuriuo atveju, aš nežinau, jisai nėra paskelbtas, bent jau, nežinau, bent jau nežinoma, kad jisai yra kokiam nors saugumo jaudajam sąraše ir taip toliau. Ir jam nėra uždėtas ten, tarptautinės sankcijos dėl tam tikrų dalykų. Lukašenka yra kitas variantas, yra absoliučiai akivaizdžiai priešiškas mums lyderis. Diktatorius, netitinkantis jokių mūsų pasaulėžiūros normų, absoliučiai priešingas mūsų gyvensinai ir tiesą sakant, akivaizdžiai norintis mūsų gyvensiną sunaikinti, jeigu jis tik turės tokią progą. Tai važiuoti ten yra iš esmės kažkuria prasme žingsnis į akivaizdaus priešo pusę. Tai čia Birutė, man atrodo, nežinau, padarė siaubingą klaidą, bet gal jai tai nesvarbu. Bet gerai, tai buvo, sakykim, toks labai tiesioginis žingsnis Petrikytės atveju, bet Karbauskio atveju viskas vyksta šiek tiek subtiliau. Jis lyg tai ir nedeklaruoja tam tikrų dalykų, bet, pavyzdžiui, turi ten, sakykim, kažkokius tai verslus susijusius su Rusija. Arba, pavyzdžiui, kai buvo reikėjo sprendimų dėl NATO, dėl visokiausių kitų strategiškai svarbių reikalų, jo irgi tam tikros pozicijos jo, buvo. Pavyzdžiui, Gynybos dabar klausimai jis nenori pasirašyti. Bet, tai lyg tai irgi tokia yra veikla, kuri kelia klausimų ir abejonių, ar ne? Gerai, aš sutinku, pavyzdžiui, žiūrėkit, aš negroju naisiuose ir niekada negročiau. Ir tiesa, kad Ramūnas Karbauskis man labai nepatinka. Bet kita vertus, aš puikiai suvokiu, kad jisai vėlgi, kaip ir minėjau, jisai nėra tiesiogiai įvardytas kaip Lietuvos priešas, arba bent jau tokių tiesioginių įrodymų, bet to, kad jisai nepatinka tam tikrai daliai visuomenės, turinčiai kitus politinius įsitikinimus, okei, taip yra. Bet vis dėlto, na, jisai, nežinau, nenešioja raketos ir negrasina trečiojo pasaulinių karų. Jeigu jis turėtų atominę bombą, aš tikiu, kad jis pagrasintų, bet jisai neturi tokias galimybės. Taip, kad vien gyventi pagal prielaidas, aš nežinau. Tai aš sakyčiau, kad normalu, kad dalis visuomenės nepatenkinta tuo, kas vyksta, pavyzdžiui, naisiuose, ar ką jisai ten deklaruoja. Galbūt tai yra ta vadinama minkštoji galia, kurią jisai nori paleisti miglą žmonėms į akis. Bet kuriuo atveju tas festivalis vyko daugybę metų ir tiesa, kad niekad jisai neužkliuvo, nors Ramūnas Karbauskis netapo tokiu Ramūnu Karbauskiu, kurį mes įsivaizduojame per šiuos metus. Jisai buvo pakankamai aiškus bent jau dešimtmetį kokį nors ir taip toliau. Tai dabar dėl to, kad jis ten kažkada pasisakė prieš NATO, aš nežinau, ta prasme, yra krūva Lietuvos intelektualų, kurie taip pat kažkada pasisakė prieš NATO, bet jiems tai netrukdo veikti ten, sakysim, viešoje erdvėje. Okei, istorija parodė, kad istorija nebuvo jų pusėje, bet dabar jiegi turėjo teisę turėti tokią nuomonę. Bet patsgi sakai, kad nevažiuotum. Aš nevažiuočiau grinai dėl labai paprastų dalykų, tiesą sakant, dėl mano galvo, manęs ir nekviestų, aišku, ten pirmiausia. Bet pirmiausia, aš nevažiuočiau ten dėl to, kad aš nesu abstinentas ir man tai absoliučiai jau pirmiausia netrukdo. Antra vertus, Ramūnas Karbauskis, mano galva, turi diktatoriškų užuomazgų savie kaip asmuo. Ir turi kažkokių tai manijakiškų depresijų ir nusivylimų, kuriuos kartais nori nuleisti ant kitų galvų. Ir man tai absoliučiai nepatinka žmonėse ir man tai nepriimtina. Iš kitos pusės, kai aš matau, kad ta diktatūra panaši vyksta iš kitos pusės, ta, kuri lyg ir pasisako už liberales vertybės ir tenai savo nuomonės turėjimą, man taip pat pradeda tai nepatikti. Man absoliučiai nepatinka spaudimas. Ir čia, žinot, yra, aš žinau, kad dabar, pavyzdžiui, rusų literatūra yra nesveikintinas reiškinys, kad būtų cituojama, bet aš atsimenu tą filmą Šunširdis arba knygą Bulgakovo. Ir ten buvo tokia viena labai graži scena, kai ateina pas tą profesorių Preobraženskį, ten tie tuometiniai komunarai ar komjaunuoliai ir maždaug sako, nupirkite keletą laikraščių, už juos visos aukos eis ten kažkokiem Vokietijos badaujantiem vaikams. Ir jis sako, aš nenoriu.
Sako, jūs neužjaučiat badaujančių Vokietijos vaikų? Sako, užjaučiu. Tai sako, jums gaila pinigų? Sako, ne, negaila. Sako, tai kodėl jūs nenuperkat? Sako, aš nenoriu. Ir man atrodo, visuomeniai žodis nenoriu kartais turi teisę būti pasakytas. Ir aš suprantu, kad vis sunkiau tai daryti ir tuo labiau dabartinėje situacijoje, kai tu priverstas pasirinkti puses. Ir aš suvokiu, kad būtina kartais pasirinkti tas puses ir matyt, ieškoti, kuri ta pusė tau gal, tavo galva teisingesnė. Bet žodis nenoriu irgi turi teisę egzistuoti visuomenėje. Tai reiškia, aš nenoriu prisidėti prie jūsų labdaros akcijų ir prašau už tai manęs nesmerkyti. Aš nenoriu, pavyzdžiui, šaukti tuos pačius lozungus, kuriuos šaukėt juos. Aš tiesiog tingiu. Gal mano gyvenimas kitas. Ir man tai yra svarbu. Tai yra laisvai demokratija, Marijonai. Tai yra demokratija. Taip. Nes kitaip mes turim, ką pats ir minėjai, tokius žinom. Diktatūrinės užuomazgas, kuomet yra viena nuomonė, viena pozicija ir viena tik tai teisinga. Bet kas nutiko? Kodėl tos vadinamosios cancel kultūros tiek daug ir vat tas, nu, gal lietuviškai sakykime, atšaukimo, tas toksai fenomenas, jis iš tiesų labai pastaruoju metu veikia visomis prasmėmis. Na, jisai rytasi per visą pasaulį. Mes įgaudom ir aš manau, kad tai labai paprasta. Tai tiesiog įgalino socialiniai tinklai. Kai žmonės turi galimybę saugiai sėdėdami savo namuose skleisti deklaratyvias idėjas, reikalavimus arba nepastenkinimą arba neapykant. Ko gero yra sunkiau sutiko žmogų pasakyti jam į akis maždaug Donatai Montvidai. Labai norėčiau, kad tu nevažiuotum į Naisius. Nes man tai atrodo neteisinga. Tam reikia valios, pokalbio, diskusijos ir taip toliau, ir taip toliau. Bet yra pakankamai lengva tai padaryti socialiniam tinkle, kur turi krūvą palaikytojų, kurie pradeda tai tą patį daryti ir taip toliau. Ir iš esmės, tu iš tikrųjų gali paveikti žmonės labai stipriai. Ir žiauriai sveikintina kartais, jeigu tai išvirsta į gerą, bet aš nežinau, ar tai visada taip įvyksta, nes gali tai kada nors išvirsti ir į blogą, nes yra pasakyta, kad gerais noras pragaras grįstas. Taip, bet apskritai, socialiniai tinklai sukūrė tokią situaciją, kuomet ta gėdinimo kultūra, ją labai lengva išnaudoti. Absoliučiai. Ir dabar žiūrėkite, mes gyvenam amžinai besipiktinančių žmonių visuomeniai. Ta prasme, nes labai lengva, sakau, tai daryti sėdint prie savo kompiuterio. Ir pasipiktinama dėl visko. Riedutininkai užknisa, sutinku, jie užknisa, man irgi žiavai. Ten, sakysim, paspirtukininkai užknisa, ant žirgo nupaišiai skandalas. Kreidutėm ten perėjo užbražiai skandalas. Visur tu iš esmės gali, aš nežinau, ta prasme, gali kažkas pasipiktinti, kažkur susirinks sektą, kuri pradės reikti, kad uždrauskim šaltibarščius arba kažką. Turėjom, jie šaržuoju, bet kartais būtent kai kurios temos, kur ten vyksta tas pasipiktinimas, man būtent šaržo įspūdį ir kelia, šiaip jau, nes man atrodo kartais, hei, žmonės, užsiimkit savo darbais. Turėjom, jie pasipiktinti ir paburbėti kartais normalu, bet kai pradeda tai daryti tūkstančiai, kur mes einam, ta prasme, ar mes neturim ką veikti. Ar čia tikrai yra tema, kurią mes turim gvildenti. Ir kita vertus, kai kuriais atvejais, tai paliečia žmonės, kurie kenčia. Ta prasme, kurie galbūt nenorėjo nieko blogo. Aš nekalbu šiuo atveju apie Naisių festivalį. Ne, tai turbūt yra ir daugiau tų visokiausių. Turėjo nevažiuoti iš anksto. Bet kai kuriais kitais atvejais, ta prasme, ten iškoliojo kokį varganą restoraną, pavyzdžiui. Tai to žmogaus darbas, jo verslas, už to stovi jo šeima, vaikai, karjera, nežinau, būsima kelionė, gal vaistai mylimai mamai. Ta prasme, tai mes tokius dalykus kažkaip tai visiškai pamirštam. Mes norim ką nors suvalgyti ir pradedam valgyti. Taip, bet yra tam tikrų situacijų, turbūt, kur negali nepasirinkti, kaip ir pats paminėjai, ar ne? Va, tu turi pasirinkti tam tikrą žinoma, pusę. Ir aš taip pat, pavyzdžiui, aš esu apriekęs ir ties sakant, noriai ir dar tai padaryčiau kai kurios politikos, ta prasme, išsiriekęs jiems.
Aš tiesą sakant pasakyčiau, jums tai akis jau sutikės, bet esu tai padaręs ir socialiniam tinkle. Gal tai kvaila, kartais galvoju, gal garbės mane daro, geriau sulauk progos ir taip toliau, bet aš suprantu, kad kartais yra dalykų, kur tau sunku iškentėti ir kartais tu nori juos pasakyti. Socialinis tinklas toks, kaip čia pasakyti, tiksliau toks nusikrauti visai neigiamai energijai, įtampai, ką anksčiau, gal ir nėra blogai, iš tikrųjų psichologiškai, ar ne, vietoj to, kad eitum ten, nežinau, priektum kaimyną, tai atsisėdė, va, štai pabarškini klaviatūrą, parašai man atrodo, piktą postą. Kad tu pabarškini klaviatūrą, o po to dar vis tiek nuėjini ir apriekia kaimyną. tai gaunasi čia jau visai blogai, iš tikrųjų. Dvigubą dozę negatyvą. Bet tas tiesa, ir tas, nu, neveltui turbūtgi kalbama ir apie priklausomybę nuo socialinių tinklų, ir kad mes tikrai negalim nugyventi dienos, ko nors neparašė į tą socialinį tinklą. Ir gal mes per daug užsižaidėm su to nerealiu virtualiuoju pasauliu ir gal kaip iš tiesų yra, na, kaip įsivaizduojam, kad, nežinau, tik mes viską žinom ir tik mes teisūs ir taip toliau. Akivaizdu, kad, na, aš nežinau, dabar greičiausiai niekas nepasikeis, mums reikės su to gyventi ir mes su to gyvensime. Kaip mes savo vaikus, Marijonai, išmokysim su to gyventi, va čia yra klausimas. Aš nežinau. Ir pačiam, ir man lygiai taip pat. Auginti miške ir versti visą gyvenimą, žaisti su konkorėžiais ir gilėmis. Čia jau labai ekstremalu, aišku, bet ne, greičiausiai neišmokysim ir jie matyt dar darys tokius trikus, kurių mums dar net į galvą netėjo. Tai va. Bet vis tiek, jeigu mes kalbėtume apie tą pusių pasirinkimą, ar ne, apie tą vertybinį stuburą, turėti jį nėra blogai. Žinoma, aš sutinku visiškai. Tai yra visiškai gera jį turėti, bet sakau, nežinau, manęs kaniai atrodo, kai verčia jį turėti. Ir maždaug, bet tai gali būti net kaip pasakyt, paslėpta po labai gražiom užmačiom visi šitie dalykai. Nu, kaip paslėpta, gal net ne specialiai, bet nu, tiesiog taip galvojant. Man atrodo, čia yra dar viena tokia, nežinau, ar problema, bet na, toks labai akivaizdus reiškinys visuomeniai, ypatingai tokiose situacijose kaip dabar. Mes labai viską taip emociškai stipriai darom. Truputėlį nepagalvodami į ateitį. Ir, va, ir tas, ir, ir, nu, mes tam įvairūs, tikrit... mes jo. Emocingi. Bet va, tas socialinis tinklas jis atskleidžia, kiek tų emocijų po žmonės yra, turbūt leidžia atskleisti. Taip, nes taip. Būtent jis tuo ir nuostabus, kad jisai nežada tau pasiekmių. Va, būtent, taip. Tu leptelėjai, privapėjai ir nuėjai. Kažkam palikai nuosaidas ir kažkas su tuo turės gyventi. Bet tau tai nieko nereiškia. Tai aš nežinau, sakau, tai yra gal ateities kartas mokės su tuo atsargiu elgtis. Greičiausiai tai nieko neišmoks, bet bus prieita prie kažkokių tai institucijų įsikišimo, tenai aiškinimo, baudų, administracinių nusižengimų, klojimo greičiausiai ir taip toliau, nes paprastai, kągi žmonės sugalvoja, visą laiką teismas, visą laiką vienintelis būdas kažką tai suvaržyti, kas vėlgi bus negerai, taip kad mes esame klavietai, kur demokratija iš tikrųjų turi siaubingai daug iššūkių šiaip jau. Kuriuos pati ir sukūrė, žinoma. Bet gal čia, Marijonai, yra dar vienas momentas, yra tokia Mažvydo Jastramskio knyga Mums reikia vado. Socialiniai tinklai iš esmės sukūrė tuos lyderius, ar žinoma, ne? Taip. Tuos vadus, kurie mums taip. Nutėse kelią, parodo, kur mums eiti, ką daryti ir taip toliau. Taip. Gal čia irgi yra toksai, kaip čia pasakyti, atspindys va to amžino noro, kad kažkas mums pasakytų, kaip mums daryti. Žinoma, tik tai jie kažkuria prasme, taip, bet sakau, jie kažkaip... Viską labai palengvino. Be jokios abejonės, mesgi nieko nepasikeidėm žmogaus natūrą tokia pati, kaip mes, nežinau, kaip tu augi darželėje, tu pradedi burtis į gaujas ar kažkoks atsiranda lyderis, kuriuo kiti seka. Mokykloje tas pats, be jokios abejonės, kieme irgi visą laiką yra gaujos, grupuotės kažkokios, kurios, aišku, gali skilinėti ar tenai žmonės išeidinėti, pereiti į kitas, bet iš esmės viskas vyksta, žinoma, tokiu pačiu pagrindu, tik tai tu čia gali rinkti tą hebrą kur kas greičiau. Ta prasme... Bet čia gal aš netgi turiu menyti tą tokį
kumštį. Jau čia ne tik, kad šiaip koks nors tenai pasakantis, jo, bet tai kažką mes darysim, jo, bet tai mes kalbam, trenkia ir pasako. Žinoma, bet mes kalbam, pavyzdžiui, tik tai, sakysime, okay, apie tam tikrus blogus pavyzdžius, bet nu, turėjome nei... Ne blogi, nu, pavyzdžiui, dabar pavyzdį pasakysiu, jau turbūt pats sėki irgi tą visą Kaliningrado tranzito istoriją, ar ne? Dalia Grybauskaitė sako, kinkadrebių partija politinėme balete. Taip. Ir visi jau vėzda išsitraukė jauną Landsbergių galvą. Jo, ieško kaltų, žinoma. Atsiprašau, šitą baisų žodį. Jo, bet taip. Taip, bet tai ne visada galvą pjauna, pavyzdžiui, pažiūrėkime, kiek gerų dalykų, sakysim, tai irgi atneša. Sakysim, jeigu nebūtų lyderių tenai, tai tu nesurinktum, ko gero, labdaros Ukrainai, taip. Ar tenai tos pačios labdaros COVID-o atveju, ar tu nenupirktum Bairaktarą. Ta prasme, bet atsiranda be jokios abejonės tokie balsai, kurie tai įgalina ir padeda, tai vėlgi nereikia nustepti, kad atsiranda kiti balsai, kurie reiškia tuo pasipiktinimą ir įtarimus ir nenorą. Tai balansas kaip ir išlaikytas, sakysim. Bet taip, tas lyderis visais laikais svarbus ir... Ir šaunu tik tai, kad mums atrodo, kad anoj pusėj tie lyderiai kvailiai ir neišsimokslinę ir beraščiai, bet tos pusės lyderiams ir palaikytojams galbūt taip atrodo mes, taip kad aš nežinau čia. O kaip pačiam atrodo, drąsi šalis Lietuva ar kokia? Aš tiesą sakant, manau, kad žmonės visose šalyse yra arba drąsus, arba bailiai, viskas tik tai priklauso nuo aplinkybių. Tai sakysim, kad čia mūsų kažkoks genas kitoks, jisai nėra kitoks. Ir sakysim, aš nežinau, mano galva, kokie britai, pavyzdžiui, drąsesni. Sakysim, nes, ką žinau, britai buvo užkariavę pusę pasaulio. Tai aš sakyčiau, kad čia netinkamas dalykas, bet tokį vaizdu ir man yra nuostabu ir labai gražu. Ir tiesą sakant, aš to niekad nebejojau, kad žmonės tam tikrose situacijose turi labai daug valios ir jėgų ir gali nuveikti žygdarbius. Taip kad aš nežinau, galim klausti Ukrainą, ar jinai drąsi šalis. Nežinau, prieš 8 metus, kai rusai be šūvio paėmė Krymą, galėjai sakyti, kad tai yra, nežinau, kažkokių nevykelių tautelė, kuri galbūt neįsisąmonino dar savo tautiškumą ir iš esmės įgalus nesuformavus valstybę. Šiandien mes matom visiškai kitą situaciją, ta prasme, bet ten iš esmės tie patys žmonės. Tu pati tauta, taip kad tau tiesiog reikia, kad susiklostytų situaciją, kur atsiskleidžia, arba tu esi tas sukurtas žygdarbiams drąsai, arba tas, kuris dedi į krūmus. Tai aš kodėl klausiu, nes iš tiesų pastarojo meto, čia dabar nepasakysiu tiksliai, nu, daugiau negu metų, ar ne, sakykime, laikotarpiu, visą laiką tas toks projektavimas įvaizdžio, tai buvo apie tai, kad mes esame drąsi šalis Taivano klausimas, taip. Kinijos Taivano, ar ne, po to čia tos baltarusiškos trašos, tik tai, kad ten te visi komunikaciniai reikalai pasimauna visą laiką, dabar, sakykime, buvo Kaliningrado tranzito klausimas, kuris irgi gal ne visiškai taip čia... įvyko, kaip, bet va, tas pozicionavimas mažos šalies, kaip drąsios šalies. Aš čia silpnas, tiesą sakant, nes ir galvoju, kad atsakymus į tokius klausimus pateikia iš esmės tik laikas ir istorija. Ir kągi mes galim pasakyti? Pavyzdžiui, paimkim, pavyzdžiui, tą patį Baltarusijos atvejį. Čia kaip reikia kai kurie ten opozicijos atstovai, kad va, mes įstumėm ten Aleksandrą į Volodės glėbį ir galėjomgi bendrauti ir taip toliau, ir taip toliau. Nes maždaug galėjom ramiau elgtis tenai, pavyzdžiui, turiausiu metu ir visą kitą. Aš nežinau, pavyzdžiui, galėjo ten susiklosti viskas kitaip. Sakysim, galėjo Baltarusiai galiausiai nuversti tą Lukašenką, pasidarytų dar vietą, nežinau, kokios spalvos revoliuciją. Išsirinktų naują vyriausybę ir pradėtų kažkokią tai bandytų gravitaciją kažkoje tai vakarus. Galėjo tai baigtis. Taip. Puikiausiai galėjo. Tada visi sakytų šaunuoliai, kokį mes gerą sprendimą priėmėm ir Lietuva va, turėjo stuburą ir gerai šaunuoliai mes laikėm labai teisingą poziciją ir mūsų partneriai mums padėjo ir taip toliau.
Dabar nepavyko, okei, tas klausimas atsideda ir taip toliau. Bet dabar aiškinti, kad mes čia kažką tai padarėm ne taip, viešpatė. Ten tas Aleksandras Lukašenka sėdėjo Putino ant kelių daug metų iki tol ir maždaug ir niekas ten niekur nepastumėjo. Taip kad klausimas su šitais irgi dabar dėl Taivanio problemos. Aš nežinau, sakau, aš čia tikrai sofos politikėlis. Ne, tai tu matytis Marijonai balsas iš visuomenės. Kiek man darosi įspūdis, maždaug irgi. Atrodo baisiai. Maždaug viešpatė, ir aš tiesą sakant krūptelėjau, maždaug viešpatė. Plius, kad tai vyksta kartais labai greitai, kaip būdinga mūsų valstybė. Maždaug iš niekur. Maja, Taivanas, atstovybė. Ir staiga tu įsivaizduoji maždaug saujelę žmonių kažkur prie Baltijos jūros ir maždaug ten minė 1,5 bilijono žmonių kažkur kylantį jėgą įgaunantį drakoną, osuojantį ugnimi ten maždaug, kur visi gatina, kad štai čia yra būsima pasaulio jėga ir taip toliau. Ir tu galvoji, prieš ką čia mes darom šiaip ir taip toliau. Verslininkai sukyla, kad čia viskas pliš, grius, šakės mums uždarys, išeis įmonės ir taip toliau. Nu ir kas, praeina kažkiek laiko, niekas tenai negriuvo, niekas ten įmonės kažkur tai nepasitraukė. Galbūt gavom dar kažkur tai palaikymą. Aš sakau, aš nesu insideris, aš nežinau. Kas man lengva man postringauti, nes iš esmės net insideriai kartais ginčiasi, nes nežino, kuris variantas yra geresnis. Tai iš esmės aš galiu tai vapėti. Bet sakau, tuos dalykus atsakys tik tai laikas ir parodys, ar mes... ką žinau, ar mūsų pusė, kurią mes pasirinkom, pralaimėjo, ar jinai pagaliau pasirodys teisi, kad mes tiesiog mes padarėm gerą sprendimą. Tai galbūt galėsim apie tai pakalbėti po kokių 20 metų. Ir tada pasakysim, ar tas sprendimas buvo geras. O politikoje visada tu darai kažkokius tai žingsnius. Geriau, kad jie būtų pamatuoti ir kažkaip labiau paruošti gal, ir bent jau visuomenė kažkaip nuteikta. Nes čia tas pats panašiai kaip ir su to Kaliningrado koridorium, čia, ką žinau, žaibas iš giedro dangaus. Nei ten kažkokių diskusijų, kažkur polemikos, kažkur ten studijoje, bent jau televizijoje valstybinėje, ten, kad kažkas susėdė, ten galvotų. Na, du, faktas toks. Ką dabar daryt? Ką žinau, gušėjom pečiais. Krūpčiajom, kaip sako Dalia Grybauskaitė. Aš nežinau, gal nereikia krūpčiaiti. Aš galvoju, kad šitoj situacijai reikia rodyti drąsą, šiaip jau. Iš esmės, karas nori, nenori vyksta ir karas silpnų nesigaili. Taip kad, žinoma, geriau, kad tą drąsą rodytume ne vieni, o aiškiai jausdami užnugarį tų, kurie mus gali palaikyti. Pats paminėjai tą formuluotę minkštoji galia. Man atrodo, aiškinti nereikia, kas tai yra, bet kultūra iš esmės yra. Turbūt galim pavadinti tą minkštąją galę. Ir jeigu mes kalbam, tarkim, vat, kaip irgi klausimą, ar reikia painioti kultūrą su politika ir kiek tos politikos yra kultūroje, tai, pavyzdžiui, turim Rusijos atvejį, ar ne? Rusijos atlikėjų pasirinkimai, jų pasisakymai, karo palaikymas, nepalaikymas. Tai čia jau yra vienareikšmiškai aišku, kad tikrai, ne, na, kaip sakyti, jau, mes esam priėmę tą poziciją, kad negalima atskirti čia atlikėjas, galbūt jis kažko nesupranta, taip. Viską jisai supranta ir taip toliau. Tai gal visgi tuo ta pačia pozicija visur ir visada reiktų vadovautis, kad kultūra iš esmės visgi yra išnaudojama labai dažnai šitiems tikslams ir, nu, būkim vieni beteisingi, čia nelabai ką ir pakeis galima turbūt. Ir čia jau mes grįžtu aš prie to, kad atlikėjai gal nelabai gali būti apolitiški. Aš nežinau, aš manau, kad dabartinėje situacijoje, sakysim, kai yra klausimas maždaug, ar tu palaikai iš esmės invaziją į suverenę šalį, ar nepalaikai, na, aš nežinau, tu turi būti visiškai bukas ir nežinau, kur tu turi gyventi, kad iš esmės neturėtum savo tos pozicijos. Ir tiesą sakant, suprantu, kad tam tikras radikalėjimas šitose pozicijose vyksta ir jisai neišvengiamas ir jisai greičiausiai būtinas. Ta prasme, kad ir kiek aš kartais čia vapėčiau apie laisvę pasirinkti, bet tiesa yra ta, kad demokratijos, kai jos priverstos kariauti, be jokios abejonės daliai savo demokratiškos natūros turi užgniaušti, nes
Nes natūralu, kad tu negali kovoti prieš priešą su viena užušta ranka už nugaras. Ta prasme, tu turi pajungti visus pajėgumus ir be jokios abejonės žmonės darosi įtarus, žmonės darosi labiau sudirginti, žmonės darosi labiau radikalų savo sprendimuose ir tiesą sakant, aš pilnai sutinku, kad tokiai situacijai likti nuo šaly, turėmeni, nuo šaly tu gali likti, ko gero, bet sakysim, normalu, kad jeigu tu staiga pasisakai už karą, arba ten tau tai atrodo, kad kažkoks tai... Tai yra normalus žmonijos kraujo nusileidimas eilinį kartą. Tai, man atrodo, čia jau išeina už tam tikrų moralumo ribų. Ir plus sakau, kadangi ypač tokiu atveju, kai karas iš esmės tiesiogiai grasina tavo būčiai ir tavo valstybei, tai natūralu, kad tu pasirinki, kurioj tu pusėj. Ir būk geras, nenustepk, kad jeigu tu pasirinkė aną pusę, kad iš esmės savo šalyje greičiausiai marginalizuosiesi ir būsi traktuojamas kaip mažų mažiausiai nepatikimas asmuo, o daugiausiai tai greičiausiai išdavikas, kurį galbūt net kažkas norės eliminuoti ir taip toliau. Bet kalbant apie Rusiją, ką žinau... Nu, man sunku suvokti, pavyzdžiui, aš bandžiau savę pastatyti į situaciją dabar, bet greičiausiai tai neįmanoma, kad aš, pavyzdžiui, esu lietuvis ir mano valstybė yra, sakysim, ne 3 milijonai, bet kokie 50 milijonų, jinai žiauriai karinga ir nusprendžia ten, nežinau, pasiimti dalį Latvijos, nes labai svarbus ten koks nors, ten, nežinau, didesnis gabalas jūros, pavyzdžiui, aš jau. Ir tu pradedi bombarduoti tą šalį. Ir aš tiesą sakant, nesuvokiu, kaip galėčiau tai absoliučiai pateisinti. Ir nesuvokiu, kiek ilgai turėtų man plaut smegenis, kad įrodyt, kad tai daroma dėl kažkokios tai didžiosios lietuvių tautos intereso. Ir kad kitaip neįmanoma. Ir kad kitaip mes išnyksime ir taip toliau. Aš neįsivaizduoju. Bet aš negyvenau Rusijoje. Bet aš negyvenau Rusiją ir ten greičiausiai tie, kurie palaiko tą režimą, daugelis galvoja, kad jie tai daro dėl pinigų arba ten dėl savo pozicijų, bet aš manau, kad daugelis tiesiog tiki, kad tai yra teisinga. Greičiausiai šiaip. Taip, apie tai dar nemažai žinoma, kalba. Žinoma, tie žmonės... Jie traktuoja kaip propagandos, jie tai traktuoja kaip faktą. Žinoma, bet taip, bet čia žinot... Aš kažkada skaičiau kažkokį rašinį, pavyzdžiui, kodėl, sakysim, Rusijos žiniasklaida tokia pasidarė propagandinė ir iš esmės karštakošiška ir tokia chuliganiška savo išsireiškimuose ir savo ten pareiškimuose, sakysim, ukrainiečių atveju. Mhm. Ir taip toliau. Ir ten vienas, neatsimenu dabar autoriaus, bet jisai aiškino, kad iš esmės tai nebuvo taip, kad staiga visi žurnalistai gavo tiesioginį nurodymą iš Kremliaus, kad dabar jūs turit kalbėti būtent taip, o ne kitaip. Ne. Tai atėjo iš kažkokios ilgos pačioj visuomeniai susiformavusios minties ar idėjos, kuri norom, nenorom persidavė ir žurnalistams ir taip toliau, ir jie pradėjo palaikyti. Legendos kažkokios. Jo, kažkokios legendos, kurie pradėjo palaikyti. Ir iš esmės ten valstybės aparatui tai reikėjo tik tai gal pakursyti šiek tiek žaizdras, bet ta prasme, ta ugnis jau ruseno tenai. Ir būtent taip atsitiko. Ir aš tikiu, pavyzdžiui, kad taip atsitinka. Ir ten, sakysim, su atlygėjais. Ten, sakysim, kai kurie ten yra komikai, kurie man visai buvo simpatiški ir aš nustembu perskaitęs, kad jie tenai labai palaiko ir jiems tai atrodo teisingai ir visa kita. Ir žinoma, aišku, jie yra išnaudojami. Propagandos, žinoma, jie išnaudojami, nes vėlgi jie turi labai didelę jėgą, jie turi žinomumą, jie turi pasiekimumą, jų balsas yra girdimas ir įsiklausoma. Tai natūralu, kad nori, nenori, gal patiems jiems kartais nepastebint, jie žinoma įtraukiami į dalykus, kurie dalyvauja kaip, ir dirba kaip tiesioginiai propagandistai. Bet vėlgi, žinot, aš kartais galvoju, aš, pavyzdžiui, turiu savo aplinkoj kursiokų, kurie yra tokie radikalūs
tokio karšto komentaro veikėjai, turėminiai. Ir pavyzdžiui, jiems atrodo, aš esu gavęs kažkada iš Dalios Grybauskaitės ordiną už nuopelnus, kurio aš dievaži nesureikšminu ir net nežinau, kur aš jį padėjęs, bet, bet jie tai traktuoja kaip tarnavimą rūmams, kaip va, tu iš esmės elito ar sistemos tai kažkoks tai veikėjas, dvaro jaukdarys, šokėjas ir taip toliau, nors tu tam dvare nei dirbi, nei tiesa gauni iš to pinigus, nei tu iš esmės susijęs su jais, išskyrus, kad vieną kartą per 50 metų atsidūriau prezidentūro atsimti ordiną. Tai štai tau ir pavyzdys, kaip tu tampi iš esmės doro juokdariu kažkokio, tai ką žinau. Tai man tai atrodo jėkinga, bet kitai pusėj ne. Tai va. Tai aš tikiu, kad Rusijos atlikėjai, kai kurie maždaug panašiai greičiausiai, yra galbūt netgi, galbūt bereikalo, galbūt netgi traktuojami šiaip taip. Nu gerai, apie tos bereikalo traktuojimus diskutuojama labai daug čia jau ne apie Rusiją, bet apie Lietuvoje esantį vieną iš objektų, Lietuvos Rusų dramos teatrą. Taip. Ar jis toks kaip o toks turėtų toks pavadinimas likti? Vat štai visiškai nesenai LRT buvo interviu su dramos teatros vadove, kad jinai sako, kad yra norinčių primesti, kaip turėtų būti reaguojama į Rusų teatrą ir kalbą. Aš esu girdėjus tokį dalyką iš ne vieno ukrainiečio beje, kad jie bijo kalbėti rusų kalbą lietuviškai, nes yra nemažai žmonių... Rusų kalbą lietuviškai. Atsiprašau, rusų kalbą Lietuvoje, rusų kalbą kalbėti, dėl to, kad ne vienas iki girdėjo, jog mes tai traktuojame kaip okupantų kalbą ir, na, kaip sakyti, taip. Geriau to nedaryti. Tai va. Yra tas. Taip, yra. Tai va, tai ir čia tas rusų dramos teatro irgi klausimas. Va čia tas, kaip čia pasakyti, mūsų tautinių mažumų ir būtent Lietuvos rusų tautinės mažumos, tas nuolat nagrinėjamas reikalas, kaip čia teisingai, kaip čia nesugadinti, sakykim, situacijos. Kaip pačiam atrodo? Jie bijo. Manau, kad jie, nu kaip pasakyti, jie turbūt, kad ir bijo, bet vat štai, kad ir, nu, labai konkretus atvejis, Lietuvos rusų dramos teatras. Siūloma buvo pervadinti. Aš tai, pavyzdžiui, visiškai netmetu galimybės ir tiesą sakant, būtų ko gero teisinga jį pervadinti. Biškai kvaila situacija, kad dabar mes susiėmėm, kad dabar reikia pervadinti ir taip toliau. Bet greičiausiai gal anksčiau nebuvo tam valios ir gal nenorėjo niekas erzinti Rusijos, bet iš esmės, nu, o mes turim, pavyzdžiui, Karaimų teatrą. Nežinau, nesu girdėjusi. Arba, pavyzdžiui, ten kokį nors Lenkų teatrą, aš nežinau. Tai turi meni, jeigu tai yra išskirtinė pozicija teatro, kuris atstovauja mažumom, kurios, tiesą sakant, nėra netgi didžiausios mažumos Lietuvoje, šiaip jau, tai tiesą sakant, klausimas labai dėsningas ir labai logiškas maždaug, kodėl jisai tai vadinasi. Okay. Aš nežinau, sakau, labai baisu... Žinot, kas šiek tiek stabdo tokiais atvejais, be jokios abejonės, kad mes ilgai gyvenome tose istorijose, kurios mums atrodė labai nesveikintinos, sakysim, hitlerinė Vokietija, deginanti visas nepatinkančias, visų nepatinkančių rašytojų knygas, uždarinėjanti ten nepatinkančius spektaklius ir besikišanti į kultūros reikalus ir taip toliau. Ir mums tai uždėjo labai negatyvų veiksmą, kuris gali būti visuomenė ir natūralu, kad kai prasideda tokia raganų medžioklė, sakysim, tikiu, kad kai kurios intelektualus tai šiek tiek gazina, nes maždaug jo Rusija šikniai ir rusai daugiulį atvejų greičiausiai nusipelno neapykantos jau grinai dėl to, kad, sakysim, dauguma iš jų galbūt tyliai ir bando pralaukti šitą siubingą laikmetį. Bet tikiu, kad kaip ir kartais kai kurios žmonės stabdo, tas nenoras būti tais, kurie staiga kaip kažkokie, nežinau, hundveibinai, raudonieji chmerai varo ten ir verčia visą tai, kas dabar netitinka kažkokios tai mūsų pozicijos, bet iš kitos pusės čia yra tas pats, kaip tu užimi tą poziciją. Rusija šiuo metu
absoliučiai nenusipelno jokių išskirtinių sąlygų savo kultūrai mūsų šalyje. Ir ta prasme, jeigu priimami tam tikri sprendimai, ko gero jie turi teisę egzistuoti. Nes ir manyčiau, aš sakyčiau, nesutikčiau su to, kad dabar būtinai reikėtų visiems išimti iš visur, kiek įmanoma, visą literatūrą rusų ar tenai, ar muziką. Bet kita vertus, aš suprantu, kad jeigu, ypač privatus verslas, jeigu priima tokį sprendimą, maždaug nestatyti tų kūrinių, nes galvoja, kad tai atbaida, pavyzdžiui, jų galimus lankytojus, aš visiškai tai priimu kaip normalų faktą, nes soriukas Dostojevski, bet tavo būsimos kartos šiek tiek padarė keletą blogų sprendimų, dėl kurių dabar visiems reikia srėpti šitą košę, šiaip soriukas. Labai tokio, sakyčiau, gera mintimi ir baigiama su tais soriukais. Tai ačiū Marijonai, kad šiandieną buvai laidoj. Okay. Ačiū, tikiuosi, kad nebaisiai nubaudžiai. Įdomiai pakalbėjom ir manau, kad ne paskutinį kartą. Tai ačiū. Okay. Ir ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Viso geriausio.